Sveiki visi, čia jau koks penktas dublis, visus įmaunu. Tai va, čia mano darbinis GameCube'as ir šiam padėliosiu GameCube'o žaidimukus. Tai va, kaip matot, čia ale bevielis oficialus joystickas ir Game Boy Advance playeris. Kad su juo žaisti, reikia tokį paleidimo diską turėti, kuris dažniausiai nusimėtęs buvo. Ir jeigu komplekte nėra, tai paskui bėdų rasti būna. Tai va, čia keletą tokių jau padėliau, kad nereiktų man jų traukti. Tai Final Fantasy. Na, Final Fantasy seriją mėgstu. Na, visų nesu žaidęs, bet į kolekciją jie visai tinka. Sega Soccer Slam. Na, futbolo nemėgstu, bet man atrodo čia su visais Segos herojais toliau Karsas. Vaikiškas, Wormsai, Wormsų labai, labai daug ant visokių konsolių. Taip, Robots, na aš toks nesu tikrai rimtas GameCube rinkėjas, o pavyzdžiui šitą radau už 2 eurus, tai nu, tikrai nenorėjau palikti. Jo labiau, kad ir būklė nebloga, ir UK regionas, tai va tokius ir paimu šiaip. Jamesas Bondas, nieko apie jį negaliu papasakoti, nežaidžiau, nežinau. Chicken Little, va šitą bandęs, visai toks linksmas vaikiškas žaidimukas, visai man jis patiko. Taip, toliau važiuojam į šoną. Taip, jos aš paversiu, kažką tai parodysiu. Dancing Stage Mario Mixas, tai čia su šokiu takeliu tai vadinimo žaidimas. Reikia, man atrodo, jam priedo šokio takelis. Nežinau, ar jis buvo pas mane, ar ne. Mario Party serija. 7 dalis. 6. Na, čia, man atrodo, nuo Nintendo 64 šitą seriją prasidėjo ir per visas konsolės eina. Tai, Player Choice. Nu, nedėra, aišku, į kolekciją, bet kitokio neturiu ir 5 dalies trūksta. Na, Raiminai. Nuo 1 dalies. Man ši serija labai patinka. Ice Age'as. Va, blizga viskas. Su olandų kalba, tai nieko gero nežada. Donkey Konga, tai čia žaidimas. Šeisto skirtis tais va aksesuarais būgnais. Nu, kiek mačiau video, tai labai labai smagiai žaidžiasi. Gal man atrodo, ar 2 ar 3 žaidimai yra su šitais Konga Bonga būgnais. Bet šito dar asmeniškai nebandžiau. Cell Damage, tai su Cell Shading technologija padarytas žaidimukas, tai irgi daug kas gyrė. Avataras, atrodo, jis yra ir PlayStation, tai kažkaip nežaidė mane tokie. SpongeBob serija, nu, linksmi žaidimukai. Štai turi netgi 4. Šrekas. Šreko visur daug, man atrodo, PlayStation'o 6 dalis turiu. GameCube'o tik tai 2, ir jos pasikartojančios. Čia, man atrodo, ekskluzyvas GameCube'o. Na, jeigu klysto, pataisykit. Hulkas. Batman Vengeance. Bet mes irgi visas gerai, bet čia pagal tos pirštinius komiksus. O, Game Boy Player'iai. O, ką pas mane, 2 pasirodo. Kągi, surprizas, surprizas, galbūt vienas tušis. Splinter Cell. Žaidimas geras, tiek kad ten prikepta buvo daug, aš jau pasimečiau, kuris geras. Rainbow Six serija didelė. SSX'o dažnai loždavo PlayStation 2. Puikus žaidimas. Harvest Moon'as. Nu, irgi kas tokius mėgsta. Farmville tipo. Taip, Star Fox Adventure. Na, čia irgi Rare kūrė, čia, man atrodo, Star Fox'o pratesimas. Turėtų būti geras žaidimas. Va, Sonic'us iš tikrųjų labai vertinu. Šitas gal netgi yra ekskluzivus GameCube'am. Taip, Sonic Heroes. Sonic Riders. Ir Sonic DX Director Cut. Šitas irgi, man atrodo, unikalus.
Štai. Magical Mirror. Nu, aš mėgstu tokius, vat, kurių, pavyzdžiui, ant PlayStation'o nėra, tai daugiau tokius stengiuosi parinkti, kad man nesidubliuotų. Šitas yra ant PlayStation'o. O, Metrodas. Mission Impossible. Čia, man atrodo, pagal filmą. Tai Polar Express, šiaip geras žaidimas. Štai Animal Crossing, tai man atrodo buvo pas mane. Čia Animal Crossing, o ten Wonderful Life. Čia kita dalis. Zeldutė Limited Edition, čia su kažkokiu tai ekstra disku. Taip, su rezidentais man prastai, nors šitą seriją tai visada verta turėti. Tai man atrodo, ar vieną turiu, ar du, nors ten yra jų penki. Taip, jų giogas, jeigu vidui nėra kortų, trys kortos visada turi būti. Tai komplektas nepilnas, čia kortų nėra. Mario futbolas, na, tiek, kad jis ekskluzivus. Tiek jo ir vertės. Pokemon Coliseum. Štai, aš jau pradėjau tą Need for Speed seriją rinkti. Penki žaidimai yra. Tai vieną turiu. Player Choice. Na, pradžiai tiks ir toks. Soul Calibur. Labai geras žaidimas. Na, PlayStation. Pirmo laikų menu. Spider-Man'as. Va, Double Cartis. Niekiek net pigės ir dabar jis dar gan brangus. Vos net 30 eurų. Nėra retas, bet labai jau jį graipsto visi už tai tokią kainą. Va, štai šitas pagal filmą, man atrodo. Ne, su Jimu Keriu. Irgi fainas toks savotiškas labai žaidimukas. Rainbow Six serija. Na, didelė serija, šitam pasimetęs. Va, Crazy Taxi, tai nuo Dreamcast'o laikų man šitas žaidimas labai toks įsimintinas, nes buvo kažkas wow. Va, super. Smash Bros. Fightingas. Šiaip iki šiol community jo didelė žmonės dar žaidžia. Driven, man atrodo, ar ne su Stallone buvo filmas. Kažkoks toks. Galbūt klystų, bet kažkai. Ar Driver. Taip. Aha. Va čia va yra amerikietis. Iš kur aš jį ištraukiau, nežinau. Tiesiog tas GameCube užrašukas yra pačioj. O pal regione viršui. Lengva atpažinti. Va, štai šitas unikalus GameCube žaidimas. Harvest Moon'as. Va, čia dabar Wonderful Life, bet čia ne Player Choice Edition'as. Nu, kartais visai gal kažkas ir pasidubliuoja. Prince of Persia. Harry Potter'is žaidimai geri. Va, stengiuosi, jeigu randu, kad būtų va su žaliu trikampuku, tai reiškia UK versija bus, o pavyzdžiui, su violetinė, tai čia europinė versija skaitos, ten multilanguages būna, tas irgi tinka. Taip, čia akivaizdžiai pagal multiką padarytas žaidimas, apie ką nežinau, nepapasakosiu. Šitas irgi unikalus, ant PlayStation'o jo nebuvo, apie ką nežinau. Na, daug aš nebandęs, tiesiog neturiu aš laiko jų visų pražiūrėti, pražaisti. O Godzilla šitą gyvūną tai labai gerbiu, nes jis vienu smūgiu mano namą galėtų nugriauti. Tai žaidimas irgi be abejo turi būti labai geras. O, Harry Potter'is, puiku. Incredibles, irgi kažkoks tai multikų herojus. Nieko nežinau. Na, va, Pitfall, tai legenda nuo Atari laikų prasidėjus. Pala, Bitplugis sakė, ant Segos yra bonusinis pirmas, tai čia aš matau bonus pirmas ir antras. Turbūt irgi galima ar tai rasta, ar tai atidengti. Tai va tokia bus trumpa mano kolekcija, dar čia aš jų daugiau turiu. Visokio. Tai vadinamo šlamšta. Tai tik nugarėlės parodysiu, bet apie jos, ką pasakot, neturiu. Tai va toks trumpas, ačiū, kad žiūrėjot ir